Šiandien kalbinu Jurgitą, mažosios Aušrytės mamą. Jurgitos mokslo skrinelį galime rasti ne tik teisės diplomą, bet ir meilės kalanetikai. Todėl norėčiau ir paklausti tavęs, kodėlgi ta kalanetika ir kokių atradimų jie atnešė tavo gyvenimą? Pirmiausia, tai aišku, buvo tikslas sveikata. Kadangi gydytojas patarė tiesinti nugarą, tai pradėjau ieškoti ir užsikabinau už kalanetikos, bet nežinau nei kas tai yra, nei su kuo tai valgoma, bet išbandžiau ir tai, iš tikrųjų, labai labai pakeitė mano gyvenimą visą, nes negana to, kad aš įsimylėjau šitą mankštą. Tai yra dabar mano hobis, mano mėgstamiausias laiko leidimo būdas, vienas mėgstamiausių. Ir aš nusprendžiau tuo dalintis su kitais ir tapau trenerę. Tai kaip trenerį, tai yra man vienas turbūt didžiausių malonumų matyti, kad žmonės tuo džiaugiasi mano tokia veikla ir mano dedamomis pastangomis juos sveikatinti. Puiku. O ką patartų merginai moteriai, kuri norėtų pradėti mokytis, galbūt tapti trenerę, bet būna sako, kad štai gal aš ne tokia stipri, ne tokia lanksti. Ne tokia liekna, o gal ir amžius mano ne tas? Aš tai manau, kad čia tokia mankšta, jinai ir be ribų. Kol neišbandai, tol iš tikrųjų tu nežinosi, ką tu gali arba ko negali. Ir kaip sakoma, mes gailimės tų dalykų, kurių nepadarėm, o ne tuos, kuriuos padarėm. Tai tikrai, tikrai verta pabandyti ir atrasti save. Manau, kad jeigu apie tai žmogus galvoja, tai vis tiek eina ten jo širdis ir nepabandyti tai tiesiog negalima. Žodžiu, sekti savo širdies, savo gilaus pašaukimo širdies balsą. Tikrai taip. Ir turi pavykti. Manau, kad vienareikšmiai. Ačiū tau. Prašau.